Ar pastebėjote, kad vis dažniau ir dažniau patiriate įtampos tipo galvos skausmus? Jau ne kartą minėjome, kad šie galvos skausmai yra vienas iš streso ir išsekimo simptomų, ypatingai, kai kalbame apie nuolat besitęsinti pasikartojantį galvos skausmą. Daugelis žmonių gali svarstyti, ar galvos skausmas yra tiesioginis streso rezultatas. Galimi trys atsakymų variantai – taip, ne, arba galbūt. Dažniausiai išskiriami šie trijų skirtingų tipų galvos skausmai – tai yra migreniniai, antriniai bei įtampos tipo. Su migrena susijęs galvos skausmas gali būti sunkus ir net sekinantis. Jis gali tęstis nuo 4 iki 72 valandų. Šie skausmai paprastai jaučiami vienoje galvos pusėje ir jie gali apsunkinti tokias kasdienės veiklas kaip vaikščiojimą. Neretai jį lydi pykinimas, jautrumas šviesai ir garsams. Manoma, kad šie skausmai nėra tiesiogiai sukelti streso. Tačiau reikia žinoti, kad stresas prisideda prie migrenos, bet nebūtinai yra jos tiesioginė priežastis. Migrena serga apie 15% žmonių. Moteris serga 3-4 kartus dažniau nei vyrai. Ir nors migrena gali sirgti bet kokio amžiaus asmenis, dažniausiai vis dėlto ji pasireiškia darbingo amžiaus žmonėms, tai yra 20-50 metų. Pažiūrėkime, kokie veiksniai dažniausiai provokuoja migreninių galvos skausmų atsiradimą. Tai stresas ir įtampa, persimiegojimas ar nemiga, tam tikras maistas, vaistai, hormoniniai pokyčiai, įvairūs judiminiai stimulai, aplinkos pokyčiai. Jei jums pasireiškia stiprus ar vidutinio stiprumo pulsuojantis, tvinksintis galvos skausmas, kuris stiprėja fizinio krūvio metu, jei šios skausmo metu jūs pykina, padidėja jūsų jautrumas šviesai, garsui, jaučiate, kad jis pasireiškia akiduobės kaktos smilkinio srityje, tai yra migreninio tipo galvos skausmų simptomai. Dažniausiai siūlomos tokios profilaktikos priemonės, kaip migreną provokuojančių veiksnių vengimas, rūkymo atsisakymas, reguliarios dienotvarkės laikymasis, miego režimo laikymasis, normalus valgymas, mankšta, sportas, siekiant tiek sumažinti įtampą, tiek išvengti migrenos priepolių. Į antrinių galvos skausmų grupę patenka beveik visi galvos skausmai, kuriuos sukelia sunkūs sutrikimai, tokie kaip smegenų auglys, insultas. Stresas nėra tiesioginė šių skausmų priežastis. Nepaisant to, stresas mus daro mažiau atsparius ligoms, o šios ligos sukelia galvos skausmus. Taigi stresas netiesiogiai susijęs su antriniais galvos skausmais. Antriniai galvos skausmai priklauso nuo daugelio skirtingų faktorių ir dažniausiai jie pasireiškia su šiais sveikatos sutrikimais. Tai traumų sukeltas galvos skausmas iš karto arba po kažkurio laiko. Daug galvos skausmų ypatingai pagyvenusiems žmonėms sukelia kraujagyslių susirgimai, pavyzdžiui, smegenų insultas ar kraujo ištekėjimas. Taip pat ir su smegenų arterijomis ar venomis susiję susirgimai. Kartu su galvos skausmais dažnai pasireiškia hipertonija, tai yra padidėjęs kraujospūdis, ar hipotonija, sumažėjęs kraujospūdis. Ir jie padidina arba sumažina smegenų skysčio spaudimą. Labai stiprius skausmus, kurie pasireiškia kartu su temperatūra, padidėjusiu jautrumu ir sąmonės sutrikimu, sukelia ir meningitas, smegenų žievės dirginimas. Daugelis žmonių yra jautę galvos skausmus susijusius su atitinkamu medžiagų vartojimu. Tipinis to pavyzdys būtų alkoholis. O daugelis medicininių produktų gali sukelti taip pat galvos skausmus. Pavyzdžiui, priemonės skirtos astma sergantiems žmonėms, nitroglicerinas, hormoninės kontraceptinės priemonės ir panašiai. Atmosferos slėgio pokyčiai, tai yra kopimas į kalnus, taip pat gali sukelti galvos skausmus. Įvairūs veido, akių, ausų, kaklo, nosies, burnos ar dantų uždegimai taip pat gali būti galvos skausmų priežastis. O pavieniai galvos kartais deginantis skausmai gali sukelti galvos nervų dirginimą ir uždegimą. Taigi galvos skausmų sukėlėjus sąlyginai galima būtų suskirstyti į 4 dideles grupes. Tai raumenų įsitempimas, įvairūs emociniai veiksniai, fiziniai veiksniai bei pati aplinka. Įtampos tipo galvos skausmai dar vadinami streso galvos skausmu. Periodiškai patiria daugiau kaip trečdalį suaugusiųjų. Ir šis skausmas apima abi galvos pusės ir paprastai juntamas kaip įtampa kaktoje ar nugarinėje kaklo dalyje.
Ir paprastai šis skausmas nėra sekinantis. Jį patiriantis paprastai gana lengvai susidoroja su kasdieniais darbais ir gali normaliai dirbti. Patiriantiems šios skausmus jie dažniausiai pasireiškia kartą ar du per mėnesį ir jis labiau būdingas moteriams nei vyrams. Dažniausiai šios galvos skausmus lydi tokie simptomai kaip galvos skausmas visoje galvoje, spaudžiantis, veržiantis skausmas, galvos skausmas giliai už akių, skausmas būna nuolatinis, pastovus, tai sumažėja, tai sustiprėja, jis trunka visą dieną ir nakčiai nėra būdingas. Beje, nėra žinomos ir įtampos tipo galvos skausmų priežastis, tačiau neretai jos yra siejamos su įvairiais psichologiniais veiksniais bei stresu. Įtampos tipo galvos skausmai skirstomi į dvi kategorijas – epizodinius bei nuolatinius. Epizodinis galvos skausmas dažniausiai pasireiškia kaip atsakas organizmo reakcija į stresą. Tuo tarpu nuolatinis galvos skausmas gali kartuotis beveik kasdien ir jis nebūtinai bus susijęs su stresu. Tačiau abiems šioms grupėms būdingi tie patys požymiai, pavyzdžiui, šviesos baimė, pykinimas, vėmimas, nerimas, bloga nuotaika, nedarbingumas, sumažėjęs domėjimasis mėgstamais užsiėmimais. Skausmas apmažėja fizinio krūvio metu, išgėrus alkoholio, vaistų nuo skausmo, tačiau veikimas būna laikinas. Kalbant apie diagnostiką, nuolatiniai įtampos tipo galvos skausmai nustatomi, jei jie trunka ilgiau nei 15 dienų per mėnesį ir tęsiasi mažiausiai 6 mėnesius. Nuo epizodinio skausmo nuolatinis skausmas skiriasi tik trukme. Tuo tarpu epizodiniai įtampos tipo galvos skausmai diagnozuojami pagal 4 kriterijus, kuriuos ir aptarsim. Taigi pirmasis epizodinio skausmo kriterijus – jo pasireiškimas. Nustatoma, jei asmuo patyrė mažiausiai 10 ankstesnių galvos skausmo epizodų, kurie atitinka B, C ir D kriterijus. Taip pat, jei galvos skausmas trunka mažiau nei 180 dienų per metus arba 15 dienų per mėnesį. B kriterijus nusako skausmo trukmę. Dažniausiai epizodinių įtampos tipo galvos skausmų trukmė nuo 30 minučių iki 7 dienų. C kriterijus apibūdina skausmo pobūdį. Epizodiniai įtampos tipo galvos skausmai nustatomi, jei būdingos bent dvi iš čia pateiktų skausmo ypatybių. O D kriterijus reiškia skausmo lydinčius požymius. Įtampos tipo galvos skausmo diagnostikai privalomi abu šie kriterijai, tai yra neturi būti pykinimo ir vėmimo, ir šviesos baimės ar triukšmo baimės, arba egzistuoja tik viena iš jų, kadangi šie kriterijai būdingi migreniniams galvos skausmams. Nuolatiniai įtampos tipo galvos skausmai dažniausiai gydomi nuskausminamaisiais, rekomenduojamas ir profilaktinis gydymas. Tuo tarpu epizodiniams galvos skausmams pašalinti siūloma taikyti psichofiziologinius metodus, kineziterapiją, vaistus nuo skausmo, tačiau ne daugiau kaip 2-3 kartus per savaitę, kad nesukeltų papildomų galvos skausmo. Kadangi dauguma suaugusiųjų patiria įtampos tipo galvos skausmus, juos dažniausiai sukelia stresas. Daugumos šių skausmų galima išvengti, taikant streso valdymo technikas. O kadangi stresas nuo migrenos kenčiančius padaro mažiau atsvarius migrenai, streso valdymo technikos gali padėti sumažinti ir migreninio tipo galvos skausmus. Galiausiai, streso valdymo technikos stiprina imuninę sistemą ir apsaugo nuo streso, kuris taip pat silpnina imunitetą. Reguliariai taikantis streso valdymo technikas gali išvengti kai kurių galimų antrinių galvos skausmų, atitinkamai išvengiant ir su tuo susijusiu sveikatos sutrikimu. Ir nors gebėjimas valdyti stresą ir įvairių technikų taikymas padeda sumažinti galvos skausmus, vis dėlto kai kurie gali būti susiję su rimtesniais sveikatos sutrikimais. Todėl, jei patiriate rimtus sveikatos sutrikimus ar įtariate, jog gali būti kažkas negero, būtinai apsilankykite pas gydytoją.